galbūt paminėsiu kelias, kurios mums North Current yra šiuo metu labai aktualios. Tai viena iš jų yra efektyvi lyderystė. North Current turime daug įvairių vadovų. Tai yra team leadai, projektų, skyrių, departamentų vadovai. Ir didžioji dalis tų žmonių yra užaugę įmonės viduje. Auginame ir investuojame į stiprių ir efektyvių lyderių ugdymą. Taip pat noriu pasidalinti vieną įžvalgą. Darbo pokalbių metu klausimas apie kandidatų į priimtiniausią darbo organizavimo modelį jau tapo neišvengiamu. Na, o tipinis atsakymas – hibridinis darbas yra šių dienų kasdienybė. Tačiau jau ne vieną ir ne du kartus teko iš kandidatų išgirsti, kad jie nori dirbti ofise, nes per 3 metus dirbdami nuotoliu jaučiasi atskirti nuo kolegų, komandų, organizacijos. Tad nežinau, ar tai jau būtų galima pavadinti tendencija, tačiau mes žaidimų industrijoje jau pradedame tai jausti. Kita tendencija yra į žmogų orientuota kultūra. Nieko nenustebinsiu, paminėdama tokius dalykus kaip lankstumas, darbuotojų gerovės, sveikatos klausimai. Tačiau nemažiau svarbus žmogui yra ir įvairumas bei įtrauktis. Ar darbuotojas gerai jaučiasi būdamas savimi, ar turi galimybę tobulėti ir augti kartu su organizacija? Mano profesinis kelias buvo turbūt šiek tiek neįprastas. Aš prieš tai dirbau filmavimo srity ir perėjau į QA, IT skyrių. Tai neįprastas, tik vis tiek galiu pasakyti. Aš visą laiką profesionaliai sportavau ir tiesiog iki praeitų metų nieko neturėjau bendro su IT. Visos gerosios žmogiškosios savybės yra aktualios, nesvarbu, kurioje srityje žmogus siektų sėkmės. Vienas dalykas turbūt yra ir trūkumas, ir pranašumas, ir tai būtų patirtis. Iš pirmo žvilgsnio sakytume, jog neturėjimas tam tikros sferos išsilavinimo ar patirties IT srityje yra trūkumas. Tačiau persikvalifikavę darbuotojai atsineša patirtį iš kitų sričių. Sudalyvauti nusprendžiau iš tikrųjų dėka draugo, kuris man papasakojo apie šitą eventą. Ir kai sužinojau, kad galėsiu pakalbėti su žmonėmis iš įmonių, tai nusprendžiau, kad tikrai verta ten nueiti. Baigiau kursus testavimu, pradėjau galvau kažką tenais įsidarbinti su testavimu ir sakau, pamačiau, kad tiek mūgė, yra daug visokių įmonių, pagalvojau, pamėginsiu tenais paieškoti kažko ir pagalvojau, iš arčiau pabendrausiu su įmonėmis. Tiek mūgės metu man buvo geri įspūdžiai, nes visos kompanijos bendravo draugiškai ir jos su noru norėjo man padėti ir paaiškinti, kokios darbo pozicijos pas jos yra, kokios karjeros galimybės. Mano patirtis buvo gera, jinai gal trumpa buvo šiek tiek, bet aš nekėjau su nedaug įmonių. Viena iš jų buvo, vat, kaip tik, ką ir norėjau paminėti, kad North Current, tai sužinau apie North Current iš tech mūgės. Ir iš tikrųjų šnekėjau su keliais žmonėm ir visi jie pasakė visai daug, visai detaliai papasakojo apie savo pačių patirtį, apie, kaip čia pasakys, su kokiam programu dirba, su kokiam įrangom. Testuoju kompiuterinius žaidimus ir užtikrinu jų kokybę. Manually testuoju kelis žaidimus, šokinėju tarp kelių, tai vienas iš jų būtų Ocean Hearts, kitas būtų Airplane Chefs. Vienas iš iššūkių buvo, kad reikėjo vis tik apsiprasti ir perprasti programinės įrangas, kurias mes naudojam, tai čia galbūt vienas iš didžiausių tų iššūkių. Iš tokios ryties kaip iš sporto, tai susidūriau šiek tiek su iššūkiais, kad mažiau aktyviai judu, arba tiesiog reikia pasirinkti kitą laiką, negu įprastai judėdavau. Tai su tuo mano iššūkį buvo. Aš būdavo, jeigu kas susijęs su darbu, tai būdavo tai, kad galbūt reikia priprasti kaip prie komandos ir suprasti, kaip jie nori, kad aš aprašyčiau tuos defektus. Puikiai, be abejonės. Tech mūgėje atradome ne vieną savo dabartinį kolegą.
o gal tai jie atrado mus. Na, bet kokia atveju tai yra nuostabus renginys tiek darbdaviams, tiek žmonėms, kurie siekia naujų karjeros aukštumų. Mes NordCurrent džiaugiamės ir didžiuojamės šią partnerystę ir su nekantrumu laukiame sekančios techmugės. Vienareikšmiškai nebijoti žengti tą pirmąjį žingsnį. Jis dažniausiai ir būna pats sunkiausias. Ir patirtis toli gražu ne visais atvejais yra kertinis ir pagrindinis reikalavimas kandidatui. Nestresuoti. Nes iš tikrųjų streso visada visur bus, bet tiesiog reikia susikaupti ir daryti tai, ką nori daryti. Tai realiai geras būdas būtų nueiti į tech mugę ir pažiūrėti, kokios yra karjeros galimybės. Taip pat siūlyčiau bandyti pačiam gilintis apie tai, jeigu tave iš tikrųjų domina, tai domėjimasis labai padeda. Galbūt supras, kad gyvenimas nėra labai ilgas ir tiesiog pagalvoti, ar tą, ką darai, tos patinka. Ir galbūt, nu realiai, gal tu ir persikvalifikuoji, suprasi, kad nepatinka tau, bet tu nepabandęs nežinosi, gal tau bus čia geriausias dalykas, kuris nutiko. Tai tikrai verta pamėginti, aš manau.